Aš nežinau, kiek pasakot apie tą vaikystę reikia, bet man atrodo labai kartais tenai susiformuoja tai, kas tu esi. Ir tokia gal didžiausia įtaka padarė man mano tėtis, kuris, aš neprisimenu net kiek man buvo metų, jis man įdavė kamerą į rankas ir parodė, kaip jinai veikia. Tai netgi prieš tai, kai aš išmokau skaityti, rašyti ir skaičiuoti, aš jau žinojau, kas yra ekspozicija, kaip reikia fotografuoti. Labiau suvokimas, ką aš noriu daryti ir kas mane veža, buvo gal kokiam trečiam kurse. Ir tai buvo, man atrodo, aš perskaičiau Rozalindos Kraus tekstą ir tai buvo feministinis tekstas, man atrodo, apie surrealistus. Ir man jis taip smarkiai surezonavo tuo metu, kad man atrodė, va, čia yra ta tema, kurią aš labai noriu kalbėti. Man buvo labai svarbu iš visų pusių pažvelgti į tą feminizmo klausimą, tiek iš to, kaip iš moters perspektyvos. Ir tada padariau filmą tokį trumpą metražį, graži moteris vadinasi. Ir po to dariau tą fotografijų seriją su 4x'ais, kur fotografavau vaikus keičiančius savo lytį. Aišku, man tai kainavo žemiausią balą kurse. Bet tuo pačiu, tuo metu ir šiuolaikinis meno centras pasiėmė iš karto tą darbą ir turbūt nuo to prasidėjo visas tas, negalim taip sakyti, meninko karjera, bet nuo to turbūt ir prasidėjo. Ta serija irba yra, man atrodo, tokia labiau yra suvokiama ne per racionalią pusę, bet labiau per fotografijas iš tokios emocionalios pusės ir per šviesotamsą, per kažkokius simbolius, kur tu labiau ne dedukuoji reikšmę, o ją susikuri kažkokio indukcijos būdu, susirenki iš kažkokių tai užuominų, iš kažkokių fragmentų. Vandenynas atsiranda po 5 metų užsidarimo vienuolyne, beveik vienuolyne, kas yra doktorantūros studijos. Ir aš tuos metus praleidau skaitydama tekstus ir tyrinėdama ir gal labiau, vis labiau atrasdama, kad kaip ir pati savo atrasdama labai daug kitų kūrinių ir suprasdama, kaip veikia kūriniai ir kokius kūrinius aš noriu daryti. Tai, man atrodo, parodų salės yra labai daug kūrinių, kurie labai racionaliai gerai sudėlioti, bet jie neveikia. Ir aš būtent pradėjau ieškoti tų raiškos būdų ir priemonių, kurie veiktų žiūrovą ne vien intelektualiai kažkaip ar kažkokias koncepcijas, o veiktų per visas jusles. Aš turėjau tokią viziją, kad aš noriu padaryti netikrą vandenį. Ir radau žmogų, kuris tą galėtų padaryti ir suprogramuoti, kaip tai atrodytų ir niekaip neradau, kaip jį padėti. Ir vėlgi tai vyko paraleliai su mano to teoriniu tekstu rašomu apie tai, ir tas tekstas buvo apie netikrumą. Bet netikrumą, kaip mes suvokiam tikrovę ir kaip mes kartais jaučiamės netikri dėl kažko. Ir vandenynas toks išsivystė į tą sviravimą tarp tikro, netikro. Ten labai daug sluoksnių yra tame vandenyne ir kaip fotografinis atvaizdas mus priverčia patikėti, kad kažkas yra tikra, nors iš tikrųjų už to visas lypi tik tais algoritmo eilutės, kaip tas vanduo, kaip pasąmonė yra, kad ten būtent šalia to vandens esantis žmogus kažką sukuria. Paroda sodo 4, labai ilgų pavadinimo, kai jis palietė samanas, jo galia perėjo į mišką ir medžių šaknis virto upėmis.
Tai man buvo irgi labai įdomu pakalbėti apie tą abstrakčią pusę ir kaip gamta veikia per mus ir kaip kokios ten nematomos galios veikia tada, kai mes nieko nesuprantam ir nežinom. Ir ten buvo tokia visiškai užtemdyta erdvė, kur tik po kurio laiko išryškė, kad ten yra fotografija ir vaizdo projekcija, kuri tarsi primena raibuliavimą, gali būti ir vandens, ir šaknų, ir augalų vystymas, tik biškai pagreitinta. Ir pačiam pavadinime yra upės. Tai vėlgi tas vanduo, kur tas pats įvaizdis kylantis iš vandens ir iš upės, man labai įdomu, kaip tarsi tokia kalbėta apie metamorfozę, kaip iš, nes gamtoje tarsi jos nuolatos vyksta ir mes esam to dalis. Ir tame pavadinime buvo tas virtimas iš ir galios perimas iš vieno sluoksnį į kitą ir kaip tai visa išvirsta į kažkokias upes. O paskui 7 dieną upės ilsėjasi. Atsiranda Jonų bažnyčiai. Tai tarsi toks tesinys. Tos idėjos, bet truputį kitokios. Šitas pirmas sakinys man atsirado iš, aš skaičiau knygą apie žydų istoriją. Ir pirmas sakinys buvo ten 6 dieną. Tik tai 6 dieną upės ilsėjasi. Ir man tada kilo mintis tokia pagalvoti apie tai, kas būtų, jeigu staiga viskas sustotų. Ir čia buvo dar prieš karantiną, kur atrodė visiškai neįmanoma, kad kažkas gali sustoti ir nebevykti. Ir tas besilsinčių upių vaizdas man pasirodė labai įvaizdis pasirodė labai įdomus ir dėl to jis atsirado pavadinime. Ir, nu, ir ten buvo daug. Ir dėl to visa ta instaliacija buvo tokia tarsi sustabdyto laiko vienoje vietoje ir kur tu tik tais gali pajausti, kaip gali būti, jeigu kažkas sustotų. Bažnyčios erdvė ir architektūra buvo apšviesta taip, kad tarsi išplauna kontūrus ir tu nebegali tiksliai numatyti, kur kokia vieta yra, tu tiesiog esi kažkokiam mėlynam rūke. Dar buvo ir visa ta erdvė užpildytam garsu. Ir tą garsą pirmą kartą padariau garsą savo kūriniui. Tai yra, aš neprisimenu, kiek ten hercų yra, garsas, kuris yra skirtas meditacijai, tas ir garsas, kuris mums yra pats maloniausias, tai šitą garsą aš įrašiau iš vargono ir tas garsas yra tokių registrų, kuris skamba bažnyčioj advento metu, kai negali skambėti muzika. Tarsi tokio sustojusio laiko, kai tu nieko negali daryti, garsas. Ta garsą, aišku, aš sustiprinu ir paleidau per visą bažnyčią ir jis irgi veikia, jis buvo labai stiprus ir labai žemas, dėl to jis veikia ne tik per ausis, bet jis eina per visą kūną.